Kauno mokslo ir technologijų parkas kviečia prisijungti prie didžiausios verslo bendruomenės Lietuvoje ir pasinaudojant mūsų siūlomomis verslo vystymo paslaugomis susikurti savo įmonės konkurencinį pranašumą. Čia įsiliesite į jaunų verslininkų bendruomenę, kur teikiama reikiama informacija verslo pradžios klausimais, konsultuojama vadybos ir ekonomikos srityse. Lengvatinėmis sąlygomis suteikiamos biurų patalpos. Verslui šiose erdvėse sukurta viena geidžiamiausių infrastruktūrų Lietuvoje. Naujoms ir pas mus susikūrusioms įmonėms siūlome verslo konsultacijas ir mokymus, vietą renginiams, atviros prieigos verslo laboratorijas, verslo kontaktus, universiteto specialistų pagalbą, technologijų demonstravimo centro erdvės. Džiaugiamės, kad padėjome sustiprėti ir užaugti daugiau kaip 350 mūsų inkubuotų ar inkubuojamų įmonių. Jos tapo stipriais technologijos kūrenčiais ir vystančiais verslo bendruomenės atstovais. Pagal jūsų poreikius kviečiamai sukurti viename iš keturių pastatų Kaune. Kauno mokslo ir technologijų parkas. Čia prasideda verslas.